Sveiki atvykę į Panevėžio Aukštaitijos stadioną, sveiki įsijungę tiesioginę transliaciją iš šios vietos ir visai netrukus čia 13 lygos turo paskutinis. Susitikimas Panevėžio komanda namuose priima Klaipėdos Atlantą, dvi komandos, kurios šiuo metu yra įsitaisiusios antroje turnyrinės lentelės pusėje. Atlanta su 11 taškų žengia šeštas, panevežiečiai su 7 taškais dalinasi 7-8 vietas su Palangana, bet visiškai skirtingos, sakykime, komandos būtent šioje sezono stadijoje. Abi komandas jau galite turbūt matyti ir savo ekranose aikštėje, abiejų komandų futbolininkai jau išsirikiavę ir pasiruošę. Šioms rungtynėms užsiminiau, kad abi komandos šioje sezono stadijoje yra visiškai turbūt skirtingos, tai ką turėjau omenyje yra pastaruoju metu tikrai demonstruojama labai gera Panevėžio komandos sportinė forma, demonstruojamas žaidimas. Na, jeigu daug kas kalbėjo apie tai, kad panevėžiečiai ir pirmajame lygos rate rungtyniavo geriau nei kad rinko taškus, tai sakykime antrojo lygos rato metu panevėžiečiai rungtyniavo kur kas sėkmingiau, rungtyniavo kur kas geriau ir tas antrasis ratas komandai yra tikrai pakankamai sėkmingas. Visų pirma, lygiosios su Kauno Stumbro klubu ir iki šiol per visą antrąjį lygos ratą patirtas vienintelis pralaimėjimas Vilniaus Žalgirio komandai. Per visas kitas rungtynes panevėžiečiai rinko taškus, iškovojo dvi pergalės, įveikė Palangos. Iškovojo vieną pergalę, įveikė Palangos komandą, dar vieną pergalę panevėžiečiai savaitgalį pasiekė Lietuvos futbolo federacijos taurės turnyre, kurį veikė pirmoje lygoje rungtyniaujantį Kauno Hegelmann Litauen klubą. Kaip bebūtų, A lygoje dabar panevėžiečiai nepralaimi 3 susitikimų iš eilės, na, ir tai yra tikrai geras. Geras rezultatas Panevėžio komandai. Ypatingai po to labai labai nesėkmingo pirmojo A lygos rato, kalbant apie Atlantą, na, dvejopai galima vertinti pasirodymą. Na, paskutinėse A lygos rungtynėse Atlantas sugebėjo rezultatu 2-1 įveikti Palangos komandą ir iškovojo tikrai labai labai svarbią pergalę. Šiandien rungtynės taip pat didelės svarbos. Prieš tai jau kalbėjau apie tai, kaip atrodo turnyrinė lentelė ir, na, jeigu šiandien Atlantas sugebėtų iš Panevėžio išsivežti pergalę, Atlantas iki minimumo sumažintų atsilikimą nuo 5 vietoje esančio Kauno Stumbro. Iš Panevėžio pusės žiūrint, jeigu panevėžiečiai sugebėtų laimėti, panevėžiečiai atitrūktų nuo 8 vietoje esančio Palangos klubo ir iki minimumo sumažintų atsilikimą iki to paties Klaipėdos Atlanto. Taigi tikrai yra dėl ko stengtis abiem komandom, juolab kad po šių rungtynių A lygoje bus 2 savaičių pertrauka. Dabar po šių susitikimų futbolininkai, kas galbūt atostogų trumpų, kas į rinktines, nes visai netrukus prasidės ta rinktinėms skirta pertrauka, kitų komandų futbolininkai jau yra išvykę į rinktines. Na ir A lygos susitikimai grįš jau tik Birželio 14 dieną. Čia rungtynės jau prasidėjo ir kol kas dar nieko pavojingo nematėme. Na, turbūt galime susipažinti ir su startinėmis komandų sudėtimis. Galime pradėti nuo aikštės šeimininkų. Ten vartuose 22 numeris Šarūnas Jurevičius, vartininkas. Dviejas pastarasias rungtynės taip pat pradėjęs vartuose, nors šiaip pagrindiniu komandos vartininku bent jau sezono pradžioje atrodė Marius Suvaizdis. Taip pat 7 numeris Ernestas Veliulis, 10 dabar esantis su kamuoliu Rafaelis Ledesma, čia pražangos nėra. Taip pat 12 numeris Lukas Čerkauskas, 16 Paulius Janušauskas, jis yra komandos kapitonas, 18 numeris Tautvydas Eliošius, čia Ledesma.
Taip pat 19-asis numeris Sebastianas Vaskasas, 21-asis Pavelas Krukas ir 1-asis rungtynių kampinis. Pavelas Krukas beje mušė įvarčius dviejose paskutinėse Panevežio rungtynėse, taip pat aikštėje 25-asis numeris Mantas Fridrikas, 32-asis Sigitas Urbys ir 55-asis Aleksandras Jerkinas. Komandos vyriausiasis treneris Aleksandras Kurtijanas. Na ir šiandien panevežiečiai verčiasi be Vyto Gašpuičio, kuris iki šiol buvo sužaidęs visose 12 susitikimų. Ledezma nuo kampinio gairelės ir pavyksta atsimušti tą pradinį. Perdavimą Atlantui, čia šansas ir įvartis. Rafaelis Ledezma muša iš tai tokio, labai labai aštraus kampo. Ir sugeba įsukti kamuolį į vartus, na ten aišku prisidėjo prie to ir Panevėžio komandos žaidėjai, prisidėjo prie to ir Atlanto žaidėjai ir visa ta masė, pro kurią na, kamuolys tiesiog praskrėjo ir berods niekas iš žaidėjų buvusių baudos aikštelėje to kamuolio nelietė. Ir tai reiškia, kad panevežiečiai vos prasidėjus rungtynėms išsiveržė į priekį. Ir Rafaelis Ledezma įmuša savo antrąjį įvartį šiame lygos sezone. Galima prisiminti, kaip Rafaelis Ledezma mušė įvartį į Palangos komandos vartus. Na ir kitas dalykas šiandien. Rafaelis Ledezma, galima sakyti, atsidėkoja jau dabar, vos prasidėjus rungtynėms Aleksandrui Kurtijanui už tą pasitikėjimą ir tai, kad išleido jį į startinę sudėtį treneris, nes pastaruoju metu buvo praradęs vietą startinė sudėtyje Rafaelis Ledezma, net 6 susitikimus iš eilės. Rafa pradėdavo ant atsarginių žaidėjų suolo, kildavo į aikštę pačioje rungtynių pabaigoje, na, kartais likus 20 minučių, kartais likus 10 ar 5. Šiandien vėl pasitikėjo Aleksandras Kurtijanas šiuo bene labiausiai patyrusiu savo komandos futbolininku ir Rafa išveda. Panevežė ekipą į priekį, vos prasidėjus. Rungtynėms greitas įvartis ir tai be jokios abejonės keis rungtynių eigą, tai tai gali keisti ir abiejų komandų žaidimo planą. Kaip be būtų, panevežiečiai vos prasidėjus susitikimu iš karto gerina savo pozicijas ir na, nori, aišku, panevežiečiai savus ir galiu akivaizdoje įrodyti, kad ta dabar prasidėjusi gera serija tikrai nėra atsitiktinumas. Čia pražanga, Vytautas Lukša pažydė taisyklės prieš Luką Čerkauską. Na ir dabar jau, kad užsiminiau apie Vytautą Lukšą, galime susipažinti ir su Atlanto. 11 vartose 12-asis numeris Latvis Krišjanis Zviedris, 4-asis numeris Klimas Gusočenko, 5-asis Marius Činikas, 6-asis komandos kapitonas Andrius Bartkus, 8-asis jau minėtas Vytautas Lukša, 9-asis numeris Tadas Labukas, 13-asis Vilius Armanavičius, 16-asis numeris Kroatas Damiras Žutičius, taip pat 20-asis numeris Davidas Dobrecovas, legionierius iš Latvijos, dar vienas legionierius iš Latvijos yra 22-asis numeris Nikita Juchnevičius bei 44-asis numeris Nigerijos pilietybę turintis Akinyde Idovu. Komandos vyriausiasis treneris Viktoras Dobrecovas. Taigi tokie yra abiejų komandų 11-ukai, tokie yra abiejų komandų strategoje. Šioms rungtynėms teisėjauja Robertas Valikonis, jo asistentai Dovydas Užėdėlis bei Marius Tubis, ketvirtasis sekretoriato teisėjas yra Rolandas Aržgauskas. Rungtynių inspektorius Linas Masys, na, o šias rungtynės stebėti padedu aš komentatorius Lukas Gintautas. Kaip jau prieš tai minėjau, tai yra paskutinis 13-ojo turo susitikimas. Ir, na, galiu supažindinti jūs su tais rezultatais, kurie šiame turėjo buvo. Vilniaus Žalgiris 2-1 įveikė Kauno Stumbrą, Marijampolė Sūduva 2-0 įveikė Palangos komandą, čia Ledezma labai gražiai. Na ir vakar Vilniaus Riteriai rezultatų 1-0 įveikė Kauno Žalgirio komandą. Taigi kol kas be lygiųjų laimi tik. Na, komandos tik laimi, lygiosiomis dar nebuvo. Pasibaigė šiame ture nei vienas susitikimas. Čia perimtas kamuolys, įdovu.
Aišku, šiandien Atlantui bus sunku. Visų pirma dėl to, kad na, ne tik, kad reikia žaisti išvykoje, bet tenka tą daryti be na, vieno svarbiausių komandos žmonių. Be vieno komandos lyderių Darvido Šerno. Čia pražanga užfiksuota, galima pamėginti siūsti kamuolį į baudos aikštelę, na, ten Atlanto gretose pakovoti dėl to aukšto kamuolio tikrai yra kam. Yra ir Andrius Bartkus, yra tas pats Damiras Žutičius, Tadas Labukas be jokios abejonės. Perdavimas. Ir čia Sebastianas Vaskesas prie kamuolio pirmasis, bet akin idėja įdovu. Grįžta laiku ir laimi. Svarbia mikrodvikova. Skamba ir Klaipėdos Atlantos ir galių dainos čia. Apie 20 asmenų grupelė yra atvykusi čia į Panevėžį palaikyti Klaipėdos Atlanto. Ką jau ką, bet na, tą užnugarį Atlantas turi. Praktiškai visur, kur žaidžia. Žutičius ilgai nerado kam gražinti kamuolį į žaidimą. Labukas. Ir čia pražanga Aleksandrui Jerkinui. Na, mano tokia nuomonė, vienas iš nešvariausiai ir grubiausiai A lygoje žaidžiančių futbolininkų. Legionierius iš Rusijos, bet be jokios avionės yra labai svarbi figūra Panevėžio gretose. Spėjęs jau šiame sezone ir raudono kortelę prieš save išvysti. Taip pat 5 geltonas korteles. Čia Roberto Valkonio. Paskutiniai nurodymai Jerkinui. Ir dabar, aišku, atitrauks dar sienelę Robertas Valkonis. Šarūnas Jurevičius reguliuoja savo komandos draugam, kur reikėtų tą gyvatvorę statyti. Na, o čia Vytautas Lukša. Turbūt jis gali pamėginti smūgiuoti. Taip ir yra. Ojojoj. Visai šalia vartų. Praskriejo kamuolys. Na ir tikrai, Vytautas Lukša yra tas žmogus, kuris tokioje situacijoje gali iššauti, gali pelnyti įvartį. Du kartus šiame sezone Lukša jau pasižymėjo. Vieną įvartį būtent pelnė baudos smūgiu į Kauno Žalgirio komandos vartus. Damiras Žutičius grąžina kamuolį žaidimą. Čia gražiai Rafaelis Ledesma, Janušauskas ir netikslus. Pauliaus Janušausko perdavimas, tikėjosi, kad kirs į baudos aikštelę Sebastianas Vaskesas. Bet šį kartą nieko panašaus kolumbietis nedarė ir tenka iš naujo gintis dabar Panevėžio ekipai. Čia neįtin užtikrintai sužaidė Zviedris. Čia be pražangos ginasi Nikita Juknevičius. Eliošius, galima dar sukti kamuolį į kitą kraštą, bet ne. Neleidžia to Ernestui Veliuliui padaryti oponentai ir vėliau Veliulio perdavimas skrieja į užribį. Bet kol kas Šarūnui Jurevičiui realios grėsmės oponentai nesukūrė. Kam čia atitenka kamuolys? Jis atitenka Klaipėdos Atlantui. Čia Robertas Valkonis, na, taip nuramina Luką Čerkauską, kuris buvo vos, ne, ir, na, da, kaip ir buvo įsitikinęs, kad kamuolys turėtų atitekti jo komandai. Klimas Gusočenko.
grįžo į Lietuvą vėl po trumpos pertraukos Gusočenko. Šiaip ne vienus metus yra praleidęs Lenkijos žemesnėse lygose. Armanavičius, jo perdavimas į kraštą Lukšos link. Čerkauskas prieš Vytautą Lukšą ir dar viena pražanga. Ir kviečiasi prie savęs Robertas Valikonis Luka Čerkauską. Davidas Dobrecovas. Dabar stosis prie kamuolio ir pamėgins jį pasiųsti į baudos aikštelę. Na, ten jau prieš tai minėjau, kad žmonių galinčių mušti galvą tikrai yra daug. Dobrecovas, jo perdavimas ir šį kartą Paulius Janušauskas yra pirmasis kamuolį kliūdęs žmogus. O čia šansas Panevėžiui išeiti kontrataką. Vaskezas metasi kamuolį į priekį ir ne, šį kartą nepavyksta. Šį kartą Krišjanis Viedris yra palikęs savuosius vartus. Na ir vieną akimirką jau atrodė, kad abejoja. Ar bėgti kamuolio link, ar nebėgti Latvis, bet nusprendė bėgti ir, kaip matome, tas sprendimas buvo labai, labai geras. Kitu atveju Vaskezas būtų likęs vienas prieš vartininką. Na, o tokiose situacijose dažniausiai daugiau šansų turi būtent puolantysis futbolininkas. Janušauskas turi nemažai erdvės čia. Atlantas gynyboje tokiomis dviem labai ryškiomis gynybos linijomis yra įsidėliojęs. Ir dar viena pražanga. Nemažai tų tokių paprastų žaidybinių, sakykime, epizodų ir pražangų juose. Ledezma nedaug trūko, kad išsaugotų kamuolį aikštėje brazilas. Ir Zviedris nuo savo į vartų gražins kamuolį į žaidimą. Na, pastaruoju metu būtent Latvis yra pagrindinis Klaipėdos Atlanto vartų sargas. Bet vis keičia Viktoras Dobrecovas savo vartų sargą. Zviedriui tai yra ketvirtosios rungtynė startinėje sudėtyje. Lukas Paukštė jau yra jūsų žaidęs daugiau. Šiandien ant atsarginių žaidėjų suolo paliktas Lukas Paukštė. Ant suolo paliktas ir netaip jau seniai komandą papildęs Jose Karijonas. Atvykęs į komandą iš karto buvo metamas į startinę sudėtį, iš karto rungtyniavo, bet dabar paliko ant suolo jį vyriausiasis komandos treneris, čia Vytautas Lukša. Prieš Pavelą Kruką, Lukša ir Krukas čia užtikrintai. Šiandien Krukas vėl gynybos centre, nors pastaruoju metu esant aikštėje Vytui Gašpučiui tekdavo rungtyniauti Pavelui Krukui atraminio saugo pozicijoje. Ir, kaip jau sakiau, mušė du įvarčius Krukas. Čia pražanga Rafaeliui Ledezmai. Na, galbūt kiek per daug. Per stipriai norėjo šioje situacijoje perimti kamuolį Rafa. Klimas Gusočenko ieško, kam pasiųsti kamuolį šios atakos metu. Žutičius netiksliai. Įdovu.
Vilius Armanavičius metasi kamuolį į centrą ir bando keisti atakos kryptį, na, bet ten dar nėra Mariaus Činiko. Ir pakankamai toli nuo tos vietos, kur skriejo kamuolys, buvo Činikas. Juknevičius. Gusočenko pats ryštasi pasileisti į priekį su kamuoliu. Ir dabar, na, vis tik tai lieka kamuolys Atlantui, bet, na, kai Gusočenko pasileido į priekį ir prarado kamuolį, tai galėjo virsti ir grėsme. Panevėžiečiai gražins kamuolį į žaidimą. Ir čia Atlanto futbolininkas prie kamuolio pirmasis ir Jerkinas štai taip priverstas tuo kamuolio atsikratyti. Vėliau Klimas Gusočenko labai gerai išniro iš už varžovo. Čia pavojingas žaidimas Pauliui Janušauskui. Aišku, iš kitos pusės akinidėjai Dovų pats kišo galvą, bet na, tokiose situacijose dažnai rungtynių arbitrai priima būtent tokį sprendimą. Čia be pražangos perimtas kamuolys Ledesma. Jo perdavimas Sebastianui Vaskezui. Vaskezas jau baudos aikštelėje. Na, nėra kaip smūgiuoti, nuvarytas į kampą. Dabar jau kolumbietis ir pats išleidžia kamuolį už šoninės linijos. Sebastianas Vaskezas, na, bet kaip iš karto yra pavojinga, kai komandoje turi tokį žmogų kaip Rafaelis Ledesma. Vos gavęs kamuolį tos greitos atakos metu, Rafa kilsteli galvą, pažiūri, kur yra komandos draugai ir nieko nelaukia, siunčia kamuolį į laisvą plotą. Tas pats buvo prieš tai buvusioje situacijoje, kai Zviedris išėjo iš savųjų vartų ir likvidavo pavojų. Tas pats buvo ir dabar. Na ir oro dvikovose taip pat. Rafa yra naudingas komandai. Čia Pavelas Krukas. Norėtų pražangos Paulius Janušauskas, nieko panašaus pasak rungtynių arbitrų. Jerkinas prilaikė ten Tadą Labuką, bet Atlantas vis tiek su kamuoliu, vėliau į Dovų. Perdavimas netikslus, pats su kamuoliu lieka į Dovų. Labukas į baudos aikštelę ir netiksliai. Ledesma kaip gražiai numetė kamuolį Vaskezui. Dabar Vaskezas ir jo reidas. Ledesma. Tautvydas Elijošius. Vaskezas. Ir Klimas Gusočenko prie kamuolio yra pirmasis. Gražint kamuolį panevėžiečiai. Na, bet kol kas gražu žiūrėti į tai, kaip pavyksta į tas atakas išeiti Panevėžio komandos žaidėjams. Ir kampinis. Kuo baigėsi pirmasis rungtynių kampinis, visi puikiai prisimename. Čokusi kamuolį vėliau Rafaelis Ledesma antrojų bandymų pasiuntė į vartus. Čia galimybė kažką panašaus padaryti dar kartelį. Na ir iš kitos pusės kaip smagu žiūrėti į tai, kaip kadaise vilkėdamas FBK Kauno marškinėlius Ledesma skriaudė Panevėžio ekrano komandą, o dabar Panevėžyje yra vienas mylimiausių žmonių komandoje, turbūt taip. Vaskezas, jo smūgis ir įvartis 2-0. Sebastianas Vaskezas, na, dabar jo šokio judesiai, bet toks keistas įvartis rikošėtu. Kamuolys atsidūrė vartuose ir panevežiečiai dabar turi viską
savo rankose šiose rungtynėse. Sebastianas Vaskazas praėjusiame pirmos lygos sezone mušęs vieną įvartį po kito, dabar muša savo antrąjį įvartį ir A lygoje. Paskutinį kartą pavykę buvo pasižymėti prieš beveik mėnesį rungtynėse su Vilniaus Žalgiriu. Na, dabar štai taip. Panevežio komanda priekyje. Dviejų įvarčių skirtumų ir na, Atlanto padėtis tikrai neatrodo labai gerai. Tuo labiau, kad Šarūnas Jurevičius kol kas šiandien darbo na, apskritai net ir neturėjo. Buvo tas vienas bandymas Atlanto, kuris baigėsi smūgių šalia vartų. Bet daugiau nieko tokio ir nematėme. Čia Lukša, jo reidas gražiai, žaidžia Vytautas Lukša. Metasi kamuolį dar kairiau, lieka su kamuoliu Vytautas Lukša. Čia šansas ir įvartis. Švelnina atsilikimą, Atlantas nieko nelaukęs. Tadas Labukas, patyręs futbolininkas, muša įvartį. Ir na, tik užsiminiau apie tai, kad nėra pavojaus prie Šarūno Jurevičiaus ginamų vartų. Dabar mane tildo Atlanto žaidėjai ir iš karto kūrė pavojų ir kūrė tą pavojų taip, kad viskas baigėsi įvarčiu. Tadas Labukas patyręs. Atlanto futbolininkas muša taip pat antrąjį savo įvartį. Na, įdomus toks sutapimas, visi žaidėjai, visi trys įvarčiai, visus tris įvarčius šiandien pelnę žaidėjai pasižymėjo po antrą kartą šiame sezone. Nedažnai, aišku, tai būna. Ir dabar, na, atrodė vienu metu, kad Atlanto reikalai gali būti liūdnoki, gali būti prasti. Čia Rafa pyksta už tai, kad pražanga klausia lietuviškai rungtynių arbitro rezervinio rungtynių arbitro, ar nematei? Puikiai. Rafaelis Ledezma šneka lietuviškai ir tikrai tiek su komandos draugais, tiek su rungtynių arbitrais gali padiskutuoti ir ne savo gimtąją, ar net ne anglų kalbą, o būtent lietuvių. Jau buvo užsiminęs, kad vilkėjo BK Kauno marškinėlius, vėliau rungtyniavo ir Marijampolės Sūduvos komandoje. Čia Lukas Čerkauskas. Ledezma keičia tako skrypti. Ernestas Veliulis. Geras perdavimas. Sigitas Urbys, vėl Ernestas Veliulis. Bando vieną žaisti prieš Marių Činiką. Du buvę komandos draugai. Ir net ne vienoje komandoje. Anksčiau Marijampolė Sūduvoje rungtyniavo tiek Veliulis, tiek Marius Činikas. O praėjusio sezono pirmoje pusėje šie futbolininkai vilkėjo ir Jonavos komandos marškinėlius. Vėliau žaidėjų keliai išsiskyrė ir dabar matome juos skirtinguose klubuose. Zviedris tolin nuo savų įvartų. Krukas. Paulius Janušauskas, labai daug erdvės turi čia Janušauskas. Ledezma. Kaip gražiai atiduoda kamuolį Lukui Čerkauskui. Janušauskas, jo perdavimas Ernesto Veliulio link. Na, bet vienas malonumas žiūrėti į Rafaelį Ledezmą. Daug buvo kalbų prieš sezoną, kad na, galbūt Rafa jau per senas, galbūt tas, galbūt anas, na, bet kol kas Ledezma toliau demonstruoja tikrai gerą futbolą, demonstruoja gražų futbolą ir dažnu atveju Ledezma mėgsta pažaisti, na, ne tik savo malonumui, bet ir stengiasi pažaisti gražiai ir pradžiuginti stadione. Susirinkusių žiūrovus, čia įdovų, perima kamuolį, čia pat klysta. Vaskazas. Tarp trijų varžovų Sebastianas Vaskazas ir vėliau pats kolumbietis pažeidžia taisyklės. Atlantas nieko nelaukęs. Įžaidžia kamuolį ir jau tęsia savo ataką. Vytautas Lukša. Čia vienu lietimu žaidžia Atlantas. Ir vėliau klysta.
Ledesma. Kaip vis tiek sugeba įsisukti Rafaelis Ledesma, o čia pražanga ir geltona kortelė Tadui Labukui. Nieko nelaukęs Robertas Valikonis rodo geltoną kortelę. O Vaskezas šiame epizode nukentėjo. Na, dar kitas dalykas krenta į akis, krito į akis, kad ir pastarosios atakos metu. Rafa išsisukęs iš kelių oponentų, tiksliau iš Klimo Gusočenko glėbio, vėliau atlikęs perdavimą, šiek tiek pyktelėjo, atrodo, ant Sebastiano Vaskezo. Pyktelėjo dėl to, kad šis neaštrino žaidimo ir sukosi atgal. Na, bet ne dėl tokių dalykų turbūt reikia pyktis. Janušauskas. Netiksliai. Vėliau rodo Ledesma, kad na, reikia perdavimo į kojas. Vėl Zviedris nuo savųjų vartų. Janušauskas. Ledesma, kai protingai kūnų. Stumtelėjo Kindidėjai Dovų. Vėl Ledesma, Vaskezas. Lukas Čerkauskas. Ledesma keičia atakos kryptį, ten Urbys yra krašte ir Veliulis. Veliulio reidas. Vienas varžovas įvyktas, Veliulis. Kamuolio į baudos aikštelę pristatyti nepavyksta, Dobrecovas. Čia perimtas kamuolys, Eliošius, na, matė atsilaisvinusių komandos draugų, bet perdavimo tiksliai atlikti nepavyko. Lieka kamuolys panevežiečiams. Na ir jeigu toliau tokiais tempais, tai galimai išvysime ir rezultatyviausias. 13 turo rungtynes, jos jau dabar sužaidus pusę valandos yra tiek pat rezultatyvios, kiek buvo rezultatyviausios rungtynės iki šiol. Žalgiris ir Kauno Stumbras įmušė 3 įvarčius, 2-1, ten laimėjo vilniečiai. Čia taip pat jau pelnyti 3 įvarčiai. Veliulis, Jerkinas, Eliošius, na ir vėl iš karto panevežiečiai persigrupuoja, vėl bėga į priekį, Ledesma. Ieškojo Ernesto Veliulio. Rafaelis Ledesma, čia Juknevičius. Įdovų. Žutičius. Vienu lietimu gražiai Dobrecovas. Damiras Žutičius gynėjas lieka ilgai su kamoliu, vėliau sienele. Žaidžia su Vytautu Lukša, griūna Žutičius, iš karto Atlanto žaidėjai reikalauja. Baudinio, na, bet Valikonis į tą pusę net nežiūrėjo. Vaskezas. Ir Klimas Gusočenko. Gesina gaisrą. Ten tikrai, jeigu Vaskezas būtų pasileidęs ir pabėgęs, na, ką gali žinoti. Kuo viskas būtų pasibaigę? Ledesma atgal, Pavelas Krukas. Urbys. Išlaiko kamuolį aikštėje. Čia vėl vienu lietimu, viskas vyksta aišku iškart kur kas greičiau. Ernestas Veliulis, jau baudos aikštelėje Veliulis, jo perdavimas, Ledesma ir antrasis Rafaelio Ledesmos įvartis. 3-1 panevežiečiai priekyje, na ir Rafaelis Ledesma šiandien aikštėje daro viską. Kaip geriausiais savo laikais. Na bet čia aišku vėl, pusė įvarčio reikia atiduoti ir Ernestu Veliuliui, kuris kairiuoju atakos kraštu prasiveržė ir atliko
perdavimą ir Rafaeliui Ledezmai. Na, netiek ir daug teko laukti dabar, kad išvystume rezultatyviausią turo mačą. Jau 4 įvarčiai per 32 minutes. Ir panevežiečiai vėl atitrūksta 2 įvarčių skirtumų. Na, bet ir toliau. Tokios atviros ir aktyvios rungtynės. Čia žaidžia rankas Sigitas Urbys. Nieko nelaukia, Atlanto žaidėjai įžaidžia kamuolį ir uždirba kampinį. Vytautas Lukša pamėgins pakelti kampinį, šį kartą žaidžia jį su Mariumi Činiku. Lukša, šį kartą perdavimas blokuojamas ir panevežiečiai apsigina. Palaiko Panevežio komanda ir nedidelė grupelė jaunimo. Karts nuo karto suskanduoja. Panevežio komandai skirtas skanduotes. Čia Vytautas Lukša. Ir vėl. Taip lengvai kamuolio perduoti į baudos aikštelę nepavyksta. O Šarūnas Jurevičius niekur neskubėdamas kamuolį žaidimą grąžins nuo savųjų vartų. Na vėlgi, taip buvo tas epizodas, kai praleido įvartį, bet daugiau kažko tokio prie jo vartų ir nebuvo. Janušauskas prie Šidovų. Ir šį kartą Atlantas. Laimi šią dvikovą jie. Lieka su kamuoliu. Andrius Bartkus. Griūna Vytautas Lukša, bet griuvo jau po to, kai kamuolį išmušė tiesiog Sigitas Urbys. Armanavičius, jo perdavimas į baudos aikštelę. Ledezma vėl žaidžia gražiai. Geras perdavimas Čerkauskui. Na ir tai vėl gali būti pavojus. Ir klysta vėliau Lukas Čerkauskas. Nepavyko jam atlikti tikslaus perdavimo. Čia Tadas Labukas. Yra ir Dobrecovas. Lieka su kamuoliu Tadas Labukas. Bando keisti atakos kryptį ir atiduoti kamuolį Vytautui Lukšai. Prašė Lukša to kamuolio, bet nepavyko Tadui Labukui atlikti tikslaus perdavimo. Čia buvo tas esminis dalykas šios atakos metu. Mažiau nei 10 minučių lieka iki pirmojo kėlinio pabaigos. Kol kas turbūt reikia sutikti su rezultatu, koks yra švieslentėje. Vis tik taip Panevėžys yra geresnė komanda, bent jau kol kas. Klysta Vaskezas. Bet niekur nesitraukia. Panevėžiečiai iš karto mėgina perimti kamuolį. Tiesa, tas didelis noras perimti tą kamuolį šį kartą baigėsi pražanga. Dar viena Vytauto Lukšos klaida. Na, bet tikrai, šiandien komandos demonstruoja, sakykime, pakankamai gražų futbolą. Stengiasi viską daryti greitai, stengiasi žaisti trumpais perdavimais, stengiasi žaisti vienu lietimu, daug sienelių ir, na, atrodo tokie paprasti dalykai, bet jie iš karto leidžia žaisti greičiau, leidžia kurti progas, leidžia kurti erdves.
Čia Labukas prasimeta kamuolį į priekį ir spės prie kamuolio, spėja. Reikia toliau kažką daryti su kamuoliu Labukui. Lukša taisosi kamuolį ir yra greunamas. Aleksandras Jerkinas labai nenori sutikti su tuo. Na ir tai vėl gali būti šansas. Jeigu tai būtų pražanga tokioje vietoje prieš Panevėžio komandą, sakyčiau, kad tai gali būti, na, dar didesnis pavojus. Teko stebėti per apšilimą Rafaelį Ledesmą būtent iš tos pozicijos ir net į tuos pačius vartus. Rafa siuntė vieną kamuolį po kito, imituodamas baudos smūgius. Aišku, nesakau, kad Vytautas Lukša yra prastesnis ir negali taip pat pasiūsti kamuolį į vartus. Galbūt ir pats Tadas Labukas gali pamėginti iššauti. Na, to jau pamatysime. Vytautas Lukša, jo smūgis šį kartą į gyvatvorę. Ir metasi kamuolį į priekį iš karto panevežiečiai, Veliulis. Eliošius gražiai atiduoda kamuolį Veliuliui, šis metasi jį į priekį. Na ir yra greitesnis Ernestas Veliulis. Baudos aikštelėje perdavimas. Nepasiekė Sebastiano Vaskezo kamuolys. Ir tenka dabar jau dėlioti pozicinę ataką panevežiečiams. Urbys. Atgal Krukas, Čerkauskas. Paulius Janušauskas ieškojo Rafaelio Ledesmos, bet Rafa į perdavimą nesureagavo, bet čia jau paties Rafaelio Ledesmos. Kaltė padėkoja Rafa savo komandos draugui už perdavimą. Na, bet ir toliau. Panevežiečiai puikiai išeina į atakas. Esant bent menkiausiam šansui rūksta didžioji komandos dalis. Į priekį. Čerkauskas. Čia vos negauna per kojas Lukas Čerkauskas. O vėliau pats suklysta gynėjas. Šiandien vėl rungtyniauja gynyboje. Krašte. Nors prieš kurį laiką teko parungtyniauti ir centro gynėjų. Čia Činikas krašte. Tiesa, nuošalyje yra Marius Činikas. Kyla rungtynių arbitro asistento vėliavėlė į viršų. Prašo Panevėžio komandos trenerio asistentas savo komandos, kad palaikytų šiek tiek kamuolį. Vis tik tai dabar svarbiausia Panevėžiui turbūt yra sėkmingai užbaigti pirmąjį kėlinį, nepraleisti įvarčio. Veliulis gražins kamuolį į žaidimą. Arba ne. Palieka kamuolį Sigitui Urbi. Fridrikas. Pavelas Krukas leidžiasi vėl. Keletas futbolininkų žemyn. Jerkinas. Geras perdavimas Janušauskui, nuo šalės nebuvo. Čia Nikita Juknevičius buvo praradęs savo poziciją. O čia, kad ir kaip norėtų Panevėžio aukštaitijos stadione susirinkę žiūrovai, pražangos rungtynių arbitras nefiksuoja. Fridrikas. Ledesma. Jo smūgis. Na, šį kartą toli nuo tikslo. Na, bet žinant Rafą, turbūt labai, labai nenustebintų ir toks įvartis.
Vilius Armanavičius. Giliai nusileidęs šiandien žaidžia Armanavičius. Atakose pakankamai retai. Matome aktyviai dalyvaujantį į šiandien. Jurevičius toli nuo savųjų vartų. Ten Ledesma bando kovoti dėl kamuolio ir čia vėl gali pamėginti kažką sukurti panevežiečiai. Čerkauskas. Buvo krašte Vaskasas, jam perdavimo atlikti Čerkauskas nesiryžo, bet yra ir kitų variantų. Keičiama atakos kryptis, Gitas Urbys. Pats ryštasi smūgiuoti Urbys ir čia visai šalia vartų paploja. Panevežio komandos ir galiai savo komandos krašto gynėjų už šį epizodą. Netaip ir toli nuo tikslo. Buvo Sigitas Urbys. Dobrecovas. Siunčia kamuolį į kraštą. Ten Marius Činikas. Lukša. Štai toks perdavimas ir Tado Labuko link. Buvo pasiūstas kamuolys. Veliulis. Na dabar jau kelių varžovų apsupti Ernestas Veliulis. Čia be pražangos. Akinį dėjo įdovų perimo kamulį. Gusočenko. Na aišku, trūksta tų atakuojančio futbolininko sugebėjimų kilimui Gusočenko. Ar tokioje situacijoje nėra lengva jam apvesti varžovą, susikurti erdvės. Paskutinė pirmojo kelnio minutė prasideda, na nebent dar laiko nuspręs kompensuoti rungtynių arbitrai, kas yra iš tikrųjų įmanoma. Vis tik tai 4 įvarčiai. Aišku, po įvarčių pakankamai greitai. Komandos grįžta į žaidimą. O daugiau tokių stabdymų kaip ir nebuvo. Labukas savo vartininkui. Klimas Gusočenko. Na ir yra, vis tik tai šiek tiek kompensuoto laiko. 1 minutė. Yra pridedama. Labukas. Bando keisti atakos krypti Tadas Labukas, pykstant savęs, kad nepavyko to padaryti dabar. Sigitas Urbys. Čia Eliošius, jo reidas. Ir pasileidžia Tautvydas Eliošius, Veliulis. Pats bando smūgiuoti Ernestas Veliulis. Jerkinas. Dar vienas bandymas smūgiuoti ir štai taip. Zviedris dabar gelbėja komandą. Labai stiprus ir labai pavojingas smūgis. Dar leis pakelti kampinį Robertas Valikonis. O ten keliauja be jokios abejonės Rafaelis Ledesma. Tai neabejotinai bus paskutinis epizodas šiame kelnyje. Na, bet kad ir kaip jis pasibaigtų, Panevėžiui tas kelinys buvo geras. Vaskasas. Antrojų bandymų Rafa. Geras perdavimas ir virš skersinio. Tuo ir baigėsi pirmasis rungtynių kelinys. Panevėžiečiai be jokios abejonės patenkintis ir gali yra patenkinti. Ir Panevėžys po pirmųjų 45 minučių turi 2 įvarčių persvarą bei pirmauja rezultatų 3-1.
Ir Algis Jankauskas. Puikiai dabar žaidžia Sūduvos kapitonas. Ir Vytautas Lukša. Alytiškai įmušė įvarčius Atlantui. Ir Andrejus Miezinas įmušė įvarčius Atlantui. Ir čia gražiai žaidžia Teremas Moti. Plėšūnai pajautė kraują. Dar viena ataka! 3-0! 3-0! Lukas Vileva. Ir Pilipaitis, ir Krušnauska. Ir tai yra 4-3 Žofiku ir Edo. Išvardino aukščiausius Kauno Žalgirio žaidėjus, o įvartį muša Žofiku ir Edo. Prie kamulio bus? Čia. Perdavimas į baudos aikštelę, nepagauna kamulio Švetkauskas ir... O po to jau smugiuoja ir Kazlaus. Vileva kairė kovoja! Opapa! Ne dėl vietų simbolinį rinktinį, jie kovoja dėl taškų. Ba! Ba! Deividas Mikelionis! Ataka tęsiasi, dar kartą Deividas Mikelionis! Vileva į nerį! Visas rungtynės žaidžio, čia krenta pirmas rungtynių įvartis, Klaipėdos Atlantas išsiveržė į priekį ir čia fone skamba ta legendinė Klaipėdos komandos daina. Dėkojama dievams, Klaipėdos Atlantas 1-0 ir jeigu taip sugebėtų užbaigti rungtynės aikštės šeimininkai, tai reikštų net tokį ir tokią dvigubą pergalę, kadangi Palanga liktų su 7 taškais. Tas jų turėtų 11 epizodo pakartojimas. Vytas kelia kamuolį toliau į priekį. Kerla! Čia! Įvartis! Mikretas Stapčiagičius išveda Sūduvą į priekį. Pasiklausykite, kas darosi Marijampolėje. Nes Marijampolė, taip, ten Stumbras nusileido, rezultatu 0-2, bet turėjo ir savų galimybių. Ir Lukas Vileva! Lukas Vileva į viršutinį vartų kampą ir štai tos Stumbro galimybės, apie kurias aš sakiau. Praktiškai pirmasis momentas, Lukas Vileva tikrai yra nemilžinas, ne Guliveris Liliputų šaly, bet to šuolio ir... Čia dramaturgija. Turbūt tik pridės spalvų. Mačiarašvilis perima kamuolį. Kaip krysta Rudinilsonas. 2-0. 2-0 grupi. Rudinilsono klaida, kurią įvarčiu paverčia Levanas Mačiarašvilis. Ir jeigu pirmą įvartį buvo galima pavadinti knockdownu, tai dabar Levanas Mačiarašvilis siunčia na jau į gilų knockdowną šeimininkų. Kulpimas Marijampolėje, Tomislavas Kiša. Kartumas! Ivanas Kartumas! Trop! Neleidžia Ivanas Kartumas įmušti 11 įvarčio Tomislavui Kišai. Na čia ir gauna geltoną kortelę. Įdomu. Pasižiūrėkime, dėl ko ginčiasi Marijampolė su tavo žaidėja ir tik ne dėl to, kad Ivanas Kartumas nelaiku. Paliko vartų liniją. Būtų įdomu pamatyti epizodo pakartojimą, ar tik neteks pakartoti. Taip, panašu, jog teks pakartoti šį smūgį Tomislavui Kišui. Trubaudinio. O, Ivanas Kartumas! Wow, wow! Tačiau kas vyksta Marijampolė? Kas vyksta Marijampolė? Dar viena geltona kortelė. Labas vakaras, sveiki atvykę į Klaipėdą, 12-asis lygos turas prasideda, Atlanto futbolininkai susitinka su kaimynais, Palangos futbolininkais. Yra taip lengva. Aišku, nebandant atliek ilgą perkūną, kaip tą dabar padarė Fibelas. Jų
Viktor Radziūnas, perdavimas Umajevui. Smūgis yra ir čia pirmoji palanga. Vartininkui reikia būti budriam. Smūgis padėmė ir na, čia bandė labai gudriai sužaisti Čečėnas. Labai lengvai kamuolį priėmė Baličius. Nošnikovas vienas prieš vartininką, reikia uždaryti šią situaciją ir kaip žaidžia. Tikrai labai solidus žmogus su tokiai komandai kaip palanga. Keisto visas rungtynės žaidžio, čia krenta pirmas rungtynių įvartis, Klaipėdos Atlantas išsiveržė į priekį ir čia fone skamba ta legendinė Klaipėdos komandos daina. Dėkojama dievams, Klaipėdos Atlantas 1-0 ir jeigu taip sugebėtų užbaigti rungtynės aikštės šeimininkai, tai reikštų tokį ir tokią dvigubą pergalę, kadangi palanga liktų su 7 taškais. O Atlantas jų turėtų 11 epizodo pakartojimas. Marijanas Čioričius iš Rusijos taip pat atvyko ir daug rusakalbių žaidėjų. Atlanto komanda, palangos komanda. Atlanta panašiai situacija daug Latvijos ekipoje. Čia Mošnikovas užsimojo, skriduoja. Bandys kontratakuoti, perdavimas Darvydui Šernui, jo sprintas prieš Pibelą. Stumia Pibelas Darvydas Šerną. Geras perdumas Šernui, reikia atlikti smūgį. Ir čia kamuolys neatsiduria vartose pirmojų bandymų, bet antrasis kartas jau nemeluoja. 2-0. Klaipėdos Atlantas dvigubina pranašumą. Ir tai gali būti jau labai rimta. Įdomu ten ir dievams dėkoja. Atrodo, kad pirmoji bandymų Darvydui Šernui pavyks pasižymėti. Ten kažkaip kamuolys nekirto vartų linijos. O dabar galime ramiai pasižiūrėti epizodo pakartojimą. Šernas užsimojo, smūgiavo. Beliko stebėti Bakužis tos erdvės. Galime nebijoti, kad atsivers vis labiau Atlanto komandai. Dabar veiksmas kito aikštės pusėje. Techniškas viso Majo bandymas. Čia reikia smūgiuoti, kamuolys atsiduria vartose, Andrejus Mijazinas ir tikslaus smūgio autorius. Tarsi vištai grūdas nuskilo šis kamuolys tiesiai prie kojos ir na, futbolininkas Rusijos sušvelnino savo komandos deficitą. 2-1, laiko dar lieka, tad na, žiūrėsime, kaip klostysis reikalai toliau čia Klaipėdos miesto stadione. Trečiasis tikslus Mijazino smūgis, jis taip pat yra atlikęs ir 3 rezultatyvius perdavimus. Pasiūstų Raziūnui. Galbūt šitą bus ieškomas kažkuris iš polėjų, Gvidas Juška užsimoja, smūgiuoja ir iš vartų. Dobrecovas. Jo smūgis ir čia įvarčio nėra ir dar kartą puikiai proga. O to pačiu ir skelbiama, kad Pajūrio derbis baigtas. Labas vakaras, sveiki, sulaukė 12 lygos turo. Šiandien jis jau prasidėjo, jis prasidėjo. Prie kamulio bus? Čia. Perdavimas į baudos aikštelę, nepagauna kamulio Švetkauskas ir jis krinta į vartų tinklą. Panašu, kad viskas pagal taisyklės ir rezultatas tampa 1-0 Panevėžio komandos naudai. Kaip įmušė praėjusiame mače labai greitai Riteriai, taip dabar jau viskas yra kitaip nešėme mače. Neveltų Riteriai po šio mačo, jeigu iškovotų pergalę, jeigu turas sėkmingai susiklostytų, dar vienas smūgis. Dar vienas patyręs ir daug šilto ir šalto matęs įvairiose komandose futbolininkas. Dabar galimybė Riteriams, Gurenka bėga į priekį ir Šarūnas Jurevičius. Gaudo kamuolį perdavimas, na, šiek tiek arčiau, kai buvo pelnytas vienintelis kol kas rungtynių įvartis kitoje aikštės pusėje. Čia Lepšinas arčiau vartų ir Šarūnas Jurevičius kol kas kamuolius renkasi. Ir čia gražiai žaidžia Teremas Mofi. Mofi baudos aikštelėje, vienas prieš vartininką, bando smūgiuoti Jurevičius pasiruošęs, Kazlauskas muša ir įvarčio panašu, kad nebus. Sugratus irgi du Lukus Palviu ir kitais. Simonu
Ignė Stankevičiumi, o dabar jau Grigaravičių. Štai toks perdavimas arčiau vartų. Tyrimas Mofi buvo Mandas Garbalius žaisti į priekį, nes tikrai šiandien daug to kamulio skirstimo aikštės viduryje, daug tarp gynėjų, bet aštresnių veiksmų dar kartą galima pasirkinas. Ir Justinas Januševskis. Sunku, žinoma, su juo kovoti antrame aukšte. Čia smūgis galingas. Jau. Pamarskomu tenka mesti, kurisgi smūgiuos ir laimi štai čia smūgiuojantis Karvatskis. Šveikauskas jau skuodžia į priekį, perdavimo štai čia Donatui Kazlauskui. Lepšinas. Kelia kamuolį į baudos aikštelę ir kamuolys vartų tinkle. Mindaugas Grigaravičius vėl rūbinėje bus Grigas on fire. Turbūt taip galima sakyti. Riterių pamėgta melodija siunčia į tribunas. Šitą įvartį Mindaugas Grigaravičiaus, puikus perdavimas, puikus Grigaravičiaus žaidimas ir panašu, kad neužtikrintas. Buvo, turbūt reikėtų sakyti, kad nei vienas, nei kitas treneris labai patenkinti neturėtų būti. Dabar Mindaugas Grigaravičius, perdavimas arčiau vartų Donatui Kazlauskui. Kazla nepataiko taip, kaip norėjo prieš du varžovus. Bėga į priekį čia, perdavimas į kraštą ir į baudos aikštelę. Galimybė dabar jau yra ir Vaskeso smūgis. Pirmas realiausias variantas perdavimas, kuris dabar ir yra pasirinktas, bet kamuolį išmuša galvą. Šį kartą Krukas, o po to nuošalėje Teremas Mofi. Bravo Jurevičiui, kad ir po švilpuko dabar. Perdavimas čia, Karvatskis galva, numeta kamuolį tiesiai varžovui, Ladžio Traore. Klaidą padarė, jam nebūdinga. Borovskis ir čia Stočkūnui dar kartą Jurevičius. Ten šoka su kamuoliu Donatas Kazlauskas ir Karvatskis. O čia dar viena Panevėžio komandos klaida, pasipylė jos ir vėl Šarūnas Jurevičius. Nes labai nedaug laiko lieka iki rungtynių pabaigos. 82 minutė čia Gurenka muša iš toli ir nusprendžia Jurevičius nerizikuoti. Tiesiog atmušė kamuolį dabar. O po to jau smūgiuoja ir Kazlauskas nuošalėje Mofi. Pusę minutės lieka iki pridėto laiko pabaigos, taigi paskutiniai Riterių bandymai dar pakeisti kažką šiuose rungtynėse. Mofi bando štai čia ir gaudo kamuolį Šarūnas Jurevičius, galbūt tai buvo. Ir tai viskas yra rungtynių pabaiga. Priminsiu, kad šiandien pasižymėjo Krukas pirmą minutę po to kėlinio pabaigoje. Grįžtame į Panevėžio aukštaitijos stadioną, netrukus čia antrasis rungtynių kelinys, 13-ojo turo rungtynių tarp Panevėžio ir Klaipėdos Atlanto. Kol kas po pirmųjų 45 minučių panevėžiečiai, kurie dabar mūsų ekranuose, pirmauja. Pirmauja užtikrintai, pirmauja rezultatų 3-1. Priminsiu, kad pirmoje rungtynių dalyje du įvarčius Panevėžio gretose įmušė Rafaelis Ledezma, vieną pridėjo Sebastianas Vaskezas, Klaipėdos Atlanto komandoje vieną įvartį buvo įmušęs Tadas Labukas. Na, kol kas jau kalbėjau apie tai ir pirmojo kelinio metu, panevėžiečiai šiandien yra geresnė komanda, na ir apskritai, pirmasis kelinys tikrai buvo toks, kurį stebėdami futbolos ir gali nuobodžiauti neturėjo nemažai. Progų pakankamai gražus, atviras ir atakuojantis futbolas tiek iš vienos, tiek iš kitos komandos. Čia pražanga Fridrichui. Tadas Labukas keičia atakos kryptį, ten nesuspėja prie kamuolio Žutičius. Pirmasis prie to kamuolio buvo Lukas Čerkauskas. Šiaip pertraukos metu nei vienoje, nei kitoje komandoje keitimų nebuvo. Visi futbolininkai, kurie rungtynės pradėjo startinėje sudėtyje, visi jie tas rungtynės tęsė ir toliau. Čia Dobrecovas prieš Čerkauską ir nuo Luko Čerkausko kamuolys palieka aikštę. Galbūt po šios Atlanto atakos susipažinsime dar kartelį su tais futbolininkais, kurie yra aikštėje. Ir dar kartą gražins kamuolį Atlantas.
paliekamas kamuolys šį kartą Damirui Žutičiui. Kroatas, na, įsibėgėja, galbūt susiūs į tolinį baudos aikštelę. Dobrecovas. Štai toks perdavimas į baudos aikštelę, čia Ledesma. Na ir dabar pavyksta apsiginti. Panevėžiui. Taigi Atlanto 11-kas atrodo taip, 12-asis numeris Krišjanis Viedris, taip pat 4-asis numeris Klimas Gusočenko, 5-asis Marius Činikas, 6-asis komandos kapitonas Andrius Bartkus, 8-asis Vytautas Lukša, 9-asis Tadas Labukas, 13-asis Vilius Armanavičius, 16-asis Damiras Žutičius, 20-asis Davidas Dobrecovas, 22-asis numeris Nikita Juchnevičius ir 44-asis numeris Akinidė Įdovų. Komandos vyriausiasis treneris, aišku, visi puikiai žinote, Viktoras Dobrecovas. Čia pražanga prieš Davidą Dobrecovą. Na ir Panevėžio 11-kas taip pat nepakitęs nuo pat rungtynių pradžios. Čia Valikonis įspėja Klimą Gusočenko, kad reiktų mažiau kalbėti. Taigi Panevėžio 11-kas vartose 22-asis numeris Šarūnas Jurevičius, 7-asis Ernestas Veliulis, 10-asis du įvarčius jau pelnęs Rafaelis Ledesma, 12-asis Lukas Čerkauskas, 16-asis komandos kapitonas Paulius Janušauskas, 18-asis Tautvydas Elijošius, 19-asis Sebastianas Vaskezas taip pat jau pasižymėjęs šiandien. Čia įdovu jo smūgis. Ir blokuojamas kamuolys Aleksandrui Jerkinui skausmingas. Susidūrimas ir Jurevičius siunčia kamuolį už šoninės linijos. Robertas Valikonis į aikštę kviečia Panevėžio komandos gydytojus. Taip pat Panevėžio startinėje vienuolikėje 21-asis numeris Pavelas Krukas, 25-asis Mantas Fridrikas, 32-asis Sigitas Urbys ir jau ką tik minėtas 55-asis numeris Aleksandras Jerkinas, jis mūsų ekranuose. Na, galimai to smūgio metu, kai blokavo Kinidė Įdovų smūgiuotą kamuolį, na, kartais būna tokiose situacijose, kad iš abiejų pusių tas smūgis į kamuolį gaunasi stiprus ir vienai pusiai, na, gali kryptelti ir koją ir čiurną pasisukti ar dar kažkas panašaus ir gali būti, kad dabar būtent kažkas tokio ir nutiko. Čia reiktų Panevėžio komandai gražinti kamuolį, tas kamuolys yra gražintas Panevėžio ekipai ir dabar Atlantas čia pat tą kamuolį perima. Žutičius, jo perdavimas, Labukas, Lukša, blokuojamas Vytauto Lukšos smūgis, čia Žutičius, dar vienas perdavimas į baudos aikštelės vidurį. Ledesma. Gražiai permeta kamuolį Veliulį, o čia geltona kortelė be jokių abejonių. Vilius Armanavičius yra baudžiamas geltona kortelė, na ir kol kas šiandien tik Klaipėdos Atlanto. Žaidėjai yra baudžiami geltonomis kortelėmis. Prieš tai geltoną kortelę buvo gavęs Tadas Labukas, dabar jie baudžiamas ir Vilius Armanavičius. Čia Ledesma. Ilgai laikosi ant kojų Rafaelis Ledesma. Kaip žaidžia Rafaelis Ledesma šiandien? Na, jau minėjau. Nelabai sumaišytum turbūt su geriausiu savo metų Ledesmos pasirodymais. Armanavičius gali ir smūgiuoti iš tokios situacijos. Vilius Armanavičius, Šarūnas Jurevičius priverstas padirbėti štai taip. O kad Vilius Armanavičius tokiose situacijose gali būti pavojingas, tie, kas seka lygą, tikrai puikiai žino. Labukas. Dviem bandymais nepavyksta pasiūsti kamuolį į baudos aikštelę. Juchnevičius. Įdovu. Lukša, gražiai. Tadas Labukas bando užsukti kamuolį į vartus, bet smūgis gaunasi pažemę ir dėl to jokių problemų. Šarūnui Jurevičiui, kuris mūsų ekranuose.
Vilius Armanavičius yra krašte, Marius Činikas yra Labukas, būtent link Labuko buvo siūstas kamuolys, Veliulis išsaugotas kamuolys aikštėje. Janušauskas paleidžia į priekį, ten Veliulį, yra baudos aikštelėje Vaskezas, Veliulis, jo perdavimas. Ir Klimas Gusočenko prie kamuolio pirmasis. Na, jeigu būtų nebuvę Klimo Gusočenkos, na, ten kamuolys tiesiai į Sebastianą Vaskezą keliavo. Krukas. Na, jeigu reikėtų žvelgti, tai ką, Viktoras Dobrecovas galėtų mesti į aikštę nuo atsarginių žaidėjų suolo, čia Rafaelis Ledesma nežiūrėdamas atlieka perdavimą. Geras perdavimas Vaskezas, Elijošius, nuo šalies nėra, oi, oi, oi. Kokios progos neišnaudoja dabar Tautvydas Elijošius. Dar kartelį ši situacija jūsų ekranuose. Klimas Gusočenko ten nepasiekė kamuolio, o vėliau tas kamuolys nusileidžia Tautvydui Elijošiui ir šis nepasinaudoja fantastišką progą pasižymėti. Tai buvo, na, viena realiausių progų įvarčiui. O prieš tai buvo užsiminęs, kągi galėtų Viktoras Dobrecovas mesti nuo atsarginių žaidėjų suolo į aikštę. Tai turbūt stiprinant polimą visų pirma Klaudijus Supstas, Titas Vitukinas, na, daugiau jauni arba labiau gynybinio plano žaidėjai ant suolo. Tad jeigu reiktų spėti, sakyčiau, kad Klaudijus Supstas ir Titas Vitukinas bus tie pirmieji žaidėjai, kurie turėtų kilti nuo atsarginių žaidėjų suolo Atlanto gretose. Savo ruoštų Aleksandras Kurtianas tikrai turi platesnį pasirinkimą. Yra ten ir iki šiol nuolat nuolat startinėje sudėtyje rungtyniavęs ukrainietis Andrejus Karvatskis, kuris ir rezultatyvų perdavimų padalino. Yra ten ir Tadas Elijošius, yra Tomas Alamanavičius, yra po traumos atsigavęs ir vis geresnį žaidimą demonstruojantis Rokas Tanulevičius. Na ir tikrai, Aleksandras Kurtianas šioje situacijoje turi tą tokį turbūt malonų galvos skausmą, ką leisti į aikštę. Čia Robertas Valikonis jau ragina Rafaelį Ledesmą greičiau žaisti nuo kampinio gairelės. Ir nuo Tado Labuko kamuolys aikštę palieka dar kartelį. Ir vėl Rafaelis Ledesma. Kels kampinį. Ledesmos perdavimas ir dar vienas kampinis. Na, turbūt Ledesma tuos kampinius galėtų ir visas rungtynes kelti, jeigu tik reikėtų. Ir jeigu tik kas nors leistų. Dar vienas perdavimas. Čia šansas Janušauskui ir kamuolys atšoka štai taip. Galėjo ir į vartus nusileisti. Bet tai yra dar vienas kampinis. Ir vėl prie to kampinio keliauja Rafaelis Ledesma. Iš vieno kampo kursuoja į kitą. Na, o čia Atlanto žaidėjai, o tiksliau komandos kapitonas Andrius Bartkus ragina varžovus žaisti greičiau ir pats padeda nugabenti kamuolį prie kampinio gairelės. Dar vienas perdavimas. Šį kartą tolimojo virpsto link ir šį kartą jau fiksuojama nuošalė. Krišianis Viedris gražins kamuolį nuo savų vartų. Na, kurį laiką teko be kamuolio pabūti klaipėdiečiams. Tiesa ir toliau. Teks būti be jo. Na dabar. Atlantas vėl su kamuoliu, Žutičius.
Armanavičius, vėl Damiras Žutičius, keičia atakos kryptį. Marius Činikas. Armanavičiui. Sustabdytas Vilius Armanavičius, bet čia pat lygioje vietoje klysta ir panevežiečiai. Pražanga. Pražanga Aleksandrui Jerkinui. Ir Atlanto žaidėjai norėjo greičiau sužaisti šioje situacijoje, bet Robertas Valikonis to daryti neleidžia. Rodo, kad viskas gali vykti po švilpuko. Na, labiausiai šioje situacijoje buvo nepatenkintas Aleksandras Jerkinas. Tame epizode ir pats nukentėjo ir dar pražanga užsidirbo. Na, o čia Vytautas Lukša prie kamuolio. Perdavimas, geras perdavimas ir dabar jau Mantas Fridrikas. Prie kamuolio pirmasis, jis tą kamuolį išmušė už savųjų vartų ir dabar jau kampinis prie Panevežio ekipos vartų. Vytautas Lukša kels kampinį. Perdavimas, čia šansas ir nepasinaudoja jo Andrius Bartkus. Nors tikrai vėlgi gera situacija. Ir nemažai. Tikrai nemažai progų prasidėjus antrajam kėliniu. Armanavičius. Činikas siunčia kamuolį į priekį, ten Dobrecovas, bet nesuspėja prie kamuolį jis, prie kamuolio pirmesnis buvo Pavelas Krukas, čia nepasitenkinimas iš Panevežio komandos ir galių bei Pavelo Kruko, buvo įsitikinęs Krukas, kad nuo pačio Dobrecovo. Kamuolys paliko aikštę, bet rungtynių arbitrų sprendimų nieko panašaus. Čia Valikonis kviečiasi prie savęs Luką Čerkauską, šiaip jau ne pirmas kartas, kai Robertas Valikonis yra tas tramdytojas ir turi raminti. Luką Čerkauską, čia Dobrecovas, baudos aikštelėje, Kulniuku pamėgino atiduoti kamuolį Tadui Labukui, bet vėliau viskas baigėsi, kad nuo paties Tado Labuko. Kamuolys keliauja už galinės vartų linijos. Ledesma. Eliošius, geras perdavimas, Čerkauskas nuošalėje. Įvarčio nėra, bet įvartis ir nebūtų įskaitytas, buvo atsidūręs nuošalėje Lukas Čerkauskas. Bet iš kitos pusės vėlgi bravo ir Tautvydui Eliošiui už aikštės matymą. Pamatė, kad kerta varžovams už nugarų komandos draugas. Čia Šarūnas Jerevičius gulas ir spaudžia kamuolį prie vejos. Ledesma numeta kamuolį Veliuliui. Vėl Rafaelis Ledesma vienu lietimu tam pačiam Veliuliui. Veliulis baudos aikštelėje. Janušauskas, dar dešiniau, Čerkauskas, Eliošius, bando ieškoti Luko Čerkausko, Tautvydas Eliošius, jo rasti nepavyksta. Na ir panašu, kad netrukus aikštėje gali pasirodyti ir Andrėjus Karvatskis, o čia geltona kortelė Aleksandrui Jerkinui. Tai reiškia, kad Aleksandras Jerkinas praleidžia
artimiausias lygos rungtynes. O artimiausios lygos rungtynės Panevėžio birželio 15 dieną laukia Marijampolėje su šalies čempione Sūduva. Skaudi netektis panevėžiečiams. Be jokios abejonės, vis tik tai Erkinas, kaip jau sakiau, yra labai labai svarbi figūra šioje komandoje. Na ir ilgą laiką laikėsi be tos geltonos kortelės jis. Paskutinį kartą geltoną kortelę buvo gavęs taip pat žaisdamas su Klaipėdos Atlanto klubu. Vėliau net 5 susitikimuose buvo pavykę išvengti tokių nuobaudų, nors per pirmuosius 4 susitikimus gaudavo kortelę kiekvienose rungtynėse, vėliau turėjo praleisti vieną susitikimą ir 6-ajame ture rungtynėse su Atlantu taip pat gavo kortelę Irkinas. Čia perdavimas į baudos aikštelę ir Jurevičius prie kamuolio pirmasis. Deliulis. Šalia bėga ir Sigitas Urbys. Štai taip prasimeta kamuolį Urbys ir vėliau prasižengia prieš varžovą. Kaip ir minėjau, Andrėjus Karvatskis jau prie šoninės linijos bus pasirengęs pasirodyti aikštėje. Ukrainietis pernai padovanojęs. Galima turbūt ir taip sakyti, Panevėžiui kelialą į lygą. Paskutinėse rungtynėse 2 fantastiški Karvatskio smūgiai atvėrė galimybę Panevėžiui žengti į stipriausią šalies divizioną. Elijošius, Ledezma. Vėl Elijošius. Ledezma šį kartą kairę koją ir uždirba dar vieną kampinį Rafa. Dabar turėtų būti atliktas keitimas. Ir vietoje Rafaelio Ledezmas. Pasirodys aikštėje Andrėjus Karvatskis, tiesa po šios situacijos greičiausiai. Dar parodė Aleksandras Krutėjas, kad po šio epizodo geriau atlikti keitimą. Ai, dabar visų pirma keitimas bus atliktas Klaipėdos Atlanto komandoje. Titas Vitukynas pasirodo aikštėje ir keičia jis Nikitą Juknevičių. Legionierius iš Latvijos negali tęsti rungtynių prieš tai po to susidūrimo su Sigitu Urbiu. Buvo išsiųstas už šoninės linijos, už galinės linijos ir panašu, kad pasidarė kažką rankai. Iškart keliauja su medikais Juknevičius. Čia Vytautas Lukša. Yra palaikymo, tiesiog reikia atlikti perdavimą. Vitukynas, daug Atlanto žmonių ten baudos aikštelėje, bet viskas per lėtai. Vytautas Lukša, Vitukynas. Čia be pražangos viskas. Žutičius. Labukas. Ir Šarūnas Jurevičius atsikrato kamuoliu dabar. Armanavičius. Lieka su kamuoliu klaipėdiečiai. Vytautas Lukša, jo smūgis. Ir Šarūnas Jurevičius štai taip atremė dar vieną pavojingą smūgį. Na, o vėliau yra fiksuojamas taisyklių pažeidimas.
Na ir dabar tas mano minėtas keitimas Panevėžio gretose. Vietoje Rafaelio Ledesmos aikštėje Andrejus Karvatskis. Na ir plojimais, aišku, išlydimas čia Rafa. Du įvarčiai, kurie leidžia Panevėžio komandai turėti solidų pranašumą. Galite patys pasiklausyti, kaip centrinė Panevėžio aukštaitijos stadiono tribūna dėkoja Rafai. Na, aišku, Andrejus Karvatskis už savo žygdarbius praėjusiame sezone čia Panevėžyje taip pat yra mylimas. Jaunas ukrainietis šiaip pirmą kartą rungtyniaujantis stipriausioje šalies lygoje ir apskritai vienas iš nedaugelio kartų, tiksliau tik tai antrasis kartas šiame lygos sezone, kai Andrejus Karvatskis rungtynių nepradėjo startinėje komandos sudėtyje, kai žaidė. Kartą jis rungtynių nepradėjo susitikime su Kauno Stumbro komanda. Tiesa, ten aikštėje pasirodė jau iš karto po pirmojo rungtynių kėlinio. Lukša. Perdavimas Vitukino link. Na ir čia Šarūnas Jurevičius. Gaudo kamuolį be didesnių problemų. Karvatskis kupinas jėgų. Du rezultatyvius perdavimus yra atlikęs Andrejus Karvatskis ir tuos abu perdavimus atliko paskutiniuose dviejose susitikimuose. Kartą prieš Kauno Žalgirį, kartą prieš Riterius. Priminsiu, abu tie susitikimai baigėsi lygiosiomis ir juose panevėžiečiai iškovojo taškus. Labukas. Vytautas Lukša. Į baudos aikštelę perdavimas, bet kamuolys leidžiasi ten, kur nei vieno Atlanto žaidėjo nėra. Veliulis. Bandė ieškoti Sebastiano Vaskezo, šis trynės, sakykime, pagal palei vidurio liniją ir laukė tos progos įkirsti. Į laisvą plotą kirto ten į kairį į atakos kraštą, bet kamuolys legionieriaus iš Kolumbijos nepasiekė. Vitukinas. Na, pasitvirtino spėjimas, kad arba tas Vitukinas arba Klaudijus Upstas žengs į aikštę Atlanto gretose pirmieji pakeitimo. Niekur neskuba Šarūnas Jurevičius. Aišku, laikas dabar yra Panevėžio komandos sąjungininkas. Kaip jau minėjau prieš tai, tai būtų be galo svarbi pergalė panevėžiečiams. Pražanga Klimui Gusočenko, Sigitas Urbys buvo pargriautas. Na ir priminsiu, kad jeigu Panevėžys šiandien iškovoja tris taškus, atitolsta nuo paskutinėje vietoje esančios Palangos bei iki vieno taško. Priartėja prie to paties Klaipėdos Atlanto. Čia štai toks Andrejaus Karvatskio bandymas, na bet prieš tai sakiau, kad nenustebina tokie tolimi Rafaelio Ledesmos smūgiai. Nenustebina tokie tolimi ir Andrejaus Karvatskio bandymai. Būtent iš panašaus atstumo smūgiuodamas Karvatskis mušė įvarčius praėjusio sezono pirmos lygos pirmenybėse. Ir tie įvarčiai padovanojo Panevėžiui kelialapyje lygą. Vaskezas. Eliošius. Ir Sigitas Urbys ten nereaguoja į perdavimą. Dvidešimt minučių belieka rungtynėse čia Panevėžyje. Kol kas
visi pagrindiniai įvykiai vyko, priminsiu, pirmajame kelinyje. Antrajame kelinyje, nors rungtynės ir toliau. Atviros, jose žaidžiamas atakuojantis futbolas, bet įvarčių kol kas nėra. Taip, progų buvo. Abi komandos turėjo po keletą šansų, bet įvarčiai nekrenta ir kol kas Atlantas ir toliau. Atsilikinėjančios komandos vaidmenyje, Robertas Valikonis toliau skatina Panevėžio žaidėjus žaisti greičiau ir nevilkinti laiko. Turbūt dar vienas kitas įspėjimas, galbūt net ir nebebus daugiau įspėjimų, už tai galima ir geltonas korteles rodyti. Karvatskis praranda kamuolį, Andrejus Karvatskis, čia geras Lukšos perdavimas, kiek galbūt ne toks geras, kiek per stiprus, kiek ne į tą vietą, kur bėgo Labukas. Bartkus prie kamuolio pirmasis. Paskezas, Sigitas Urbys ir dar viena pražanga, šį kartą Klimas Gusočenko, geltona kortelė ir jam. 3-1 pagal kortelę šiuose rungtynės, 3 geltonos kortelės Atlantui, viena kortelė Panevėžiui. Na ir Klimui Gusočenko per 7 žaistus susitikimus, tai viso labo pirmoji geltona kortelė. Čia kamuolys skrieja į tribunas. Ir dar vienas keitimas Panevėžio gretose. Vietoje 55 numerio Aleksandro Jerkino aikštėje pasirodo 14 numeris Rokas Tanulevičius. Tiem, kurie seka lygą, aišku, pažįstamas futbolininkas Rokas Tanulevičius yra rungtynevęs ir Panevėžio ekrano komandoje, yra rungtynevęs Vilniaus Riteriuose, tuometiniuose Trakuose, na, vėliau po gero, tikrai gero 2015 sezono Rokas Tanulevičius buvo išvykęs rungtyniauti į Izraelį. Už jį tuometiniai Trakai gavo ir išpirką iš Izraelio komandos, na, bet Izraelyje Rokui Stanulevičiui pilnai įsitvirtinti nepavyko. Tiesa, tam aišku sutrukdė ir trauma. Dabar labai ilgą laiką buvo nerungtynevęs Rokas Stanulevičius ir tai yra viso labo trečiasis Rokas Stanulevičiaus pasirodymas šiame A lygos sezone. Tiesa, ir ne nuo sezono pradžios jis buvo. Kartu su komanda čia Liošius. Taisosi kamuolį, yra greunamas, Urbys lieka su kamuoliu. Ir įdovų pavyksta apsiginti. Stanulevičius ryštasi smūgiuoti jau pirmojų savo prisilietimų prie kamuolio. Na, įdomu tai, kad nors ir nerungtyniauja, Rokas Stanulevičius labai daug, iki šiol buvo sužaidęs per tas dvejas rungtynes iš viso 39 minutės, jau yra gavęs dvi geltonas korteles. Čia Vaskezas ir pražanga Mariui Činikui. Panašu į geltoną kortelę, taip. Klaipėdos Atlanto penktajam numeriui rodoma geltona kortelė. Marius Činikas yra nubaustas. Trečioji geltona kortelė Mariui Činikui šiame lygos sezone. Ir Atlanto komandoje iš karto atliekamas keitimas. Vietoje Davido Dobrecovo aikštėje, na, keitimas, kurio galbūt ir buvo galima tikėtis, bet tikėjausi, kad tai galbūt bus paskutinis Atlanto keitimas. Martynas Velyvis, 21 Atlanto numeris,
pasirodo aikštėje, jaunas futbolininkas, 20 metų jam. Bet toli gražu tai nėra pirmas jo pasirodymas aikštėje lygoje. Jau du kartus buvo žengęs į aikštę po keitimo Martynas Vėlyvis. Jaunas polėjas. Buvo kelioms minutėms pasirodęs rungtynėse su Palanga bei su Kauno Žalgiriu. Šį kartą gaus daugiausiai žaidybinio laiko per savo karjerą lygoje. Su pridėtų rungtynių arbitro laiku apie 15 minučių. Vitukinas. Įdovu. Na, vasara buvo, tiksliau ne vasara, o žiema buvo įvairių kalbų, kad iš Palangos komandos Įdovu gali persikelti į patį Kijevo Dinamo klubą. Na, bet tos kalbos ir liko kalbomis ir Akinidėjų Įdovu iš Palangos persikelė ne taip ir toli. Į Klaipėdą. Persikelė rungtyniauti į Klaipėdos Atlantą. Abi komandos dar gali atlikti po vieną keitimą šiandien. Čia gali būti pavojingas Stanulevičius, jo smūgis. Šalia vartų. Zviedris toli nuo savųjų vartų. Činikas. Geras Janušausko perdavimas Vėliuliui. Šis gali bandyti žaisti prieš Marių Činiką. Ta ir daro Vėliulis, daro tą užtikrintai. Ar bus kam suspėti prie kamuolio? Nėra. Damiras Žutičius prie kamuolio pirmasis. Gusočenko iš karto siunčia tą patį Damirą Žutičių į ataką. Pražanga. Dabar pražanga ir prieš Tadą Labuką, nors nukentėjo ir Lukas Čerkauskas. Ne, vis tik tai ne Lukas Čerkauskas, ten aišku Pavelas Krukas. Panevežio komandos legionierius iš Baltarusijos. Na, taip pat puikiai pažįstamas lygą sekantiems žmonėms. Vilniaus Riteriuose yra rungtyniavęs tuometiniuose Trakuose. Gusočenko. Titas Vitukinas. Labukas nesiryžo smūgiuoti, o dabar be pražangos. Jis stabdo čia panevežiečiai. Andrejus Karvatskis perėmė kamuolį, o Lukas Ernestas Vėliulis siunčia kamuolį į priekį. Janušauskas. Sebastianas Vaskezas suspėja prie kamuolio. Čerkauskas. Jis taip pat baudos aikštelėje. Ilgai užsibuvo su kamuoliu Lukas Čerkauskas, vėliau Rokas Stanulevičius tą kamuolį praranda. Vytautas Lukša pabėga nuo varžovų dabar, bet galiausiai Mantas Fridrikas. Buvęs Klaipėdos Atlanto žaidėjas kišteli koją ir perima kamuolį. Janušauskas, Vėliulis. Yra Sebastianas Vaskezas, yra krašte ir Janušauskas Vaskezas. Ir kokios progos neišnaudoja Sebastianas Vaskezas. Na, įmušk tokioje situacijoje ir viskas. Rungtynės yra galutinai išspręstos, bet jau ne pirmą kartą. Panevėžiečiai nesugeba išnaudoti fantastiškų progų. Labukas. Pavyksta uždirbti kampinį dabar Atlantui. Paskutinės 10 minučių pradėjo tiksėti čia Panevėžio aukštaitijos stadione. Rezultatas ir toliau. Toks pats, koks buvo po pirmojo rungtynių kėlinio. 3-1 panevėžiečiai
yra priekyje savųjų žiūrovų akivaizdoje. Lukša nuo kampinio gairelės, geras perdavimas ir ojojoj. Viską gerai padarė čia Tadas Labukas. Ir buvo labai labai arti to, kad įmuštų savo antrąjį įvartį šiandien. Bet nuo žemės atsimušęs kamuolys pakilo virš vartų skersinio. Janušauskas gražiai atiduoda kamuolį Karvatskiui. Lukša. Sigitas Urbys turi erdvės, yra krašte Ernestas Veliulis, dabar jis su kamuliu. Yra baudos aikštelėje ir Vaskezas, čia Veliulio bandymas. Gusočenko, Lukša. Na, reikia. Reikia Atlantui dabar greito įvarčio ir, na, įmušus dabar. Dar būtų galima apie 10 minučių su pridėtų rungtynių arbitro laiku pamėginti, pakovoti ir dėl to taško. Taškas šiandien Atlantui būtų, na, tikrai geras rezultatas, galime sakyti taip. Pavyktų šiek tiek priartėti prie Kauno Stumbro, kuris yra įsikūręs penktoje vietoje ir pavyktų neprisileisti arčiau to paties Panevežio. Lukša, Labukas griūna, norėtų pražangos, bet Robertas Valikonis į tokias kalbas net nesileidžia. Vaskezas prieš Klimą Gusočenko. Gusočenko jau turi geltoną kortelę. Janušauskas, Urbys. Ir Jonas Kinderis bus paskutinis Panevežio komandos žmogus kylantis nuo atsarginių žaidėjų suolo šiose rungtynėse. Fridrikas, gynėjas, pasijungė į ataką šį kartą. Vaskezas, Sigitas Urbys. Na ir atrodo, panevežiečiai jau šiek tiek ir nuvargo. Tikrai buvo galima ir aktyviau sužaisti šioje situacijoje. Čia pražanga Titui Vitukynui. Dabar tas keitimas Panevežio komandoje, Jonas Kinderis pasirodo aikštėje. Keičia jis 16, numerį Paulių Janušauską. Paulius Janušauskas, komandos kapitonas, palieka aikštę. Na, kol kas, kalbant apie Paulių Janušauską, turbūt nėra toks, sakykime, labai geras sezonas jam. Kol kas tik vienas įvartis per 13 rungtynių, vienas rezultatyvus perdavimas. Nors prisiminkime, bent jau pirmoje lygoje, praėjusiame sezone, Janušauskas, na, buvo pakankamai sunkiai sustabdomas. Karvatskis. Stanulevičius, Elijošiui. Elijošius praranda kamuolį, o Stanulevičius čia pat tą kamuolį sugražina. Skinderis. Taip pat jaunas futbolininkas. Jonui Skinderiui 22 metai. Galima išvardinti ir tuos žaidėjus, kurie šiandien liko ant atsarginių žaidėjų suolo Panevežio komandoje. Tai yra Tadas Elijošius, Tomas Alamanavičius, Edvardas Tamulevičius ir atsarginis vartininkas Danas Šimkevičius, kuriam tiesa viso labo 16 metų. Nėra Mariaus Suvaizdžio šiandien ant suolo. Stanulevičius. Veliuliui. Elijošius, vėl Ernestas Veliulis, vėl Elijošius.
labai lengvai ir taip sulėtintai viskas vyksta čia. Na, turbūt abi komandos jau kaip ir susitaikė su šių rungtynių baigtimi. Karvatskis į baudos aikštelę, Zviedris griebia kamuolį. Vilius Armanavičius yra greunamas ir pražanga Andrejui Karvatskiui bei geltona kortelė. Turėtų būti. Taip ir yra. Ketvirtoji. Geltona kortelė ir Andrejui Karvatskiui šiame lygos sezone, o tai reiškia, kad ateinantį susitikimą su Marijampolės Sūduva teks praleisti ir jam. Tai jau antrasis toks žaidėjas Panevėžio komandoje. Na ir nepaisant pergalės šiandien, tie nuostoliai taip pat pakankamai rimti. Na, aišku, tai bus šansas kitiem futbolininkam. Šiandien matėme Rafaelis Ledesma, puikiai tvarkėsi aikštėje vietoje Andrejaus Karvatskio. Taip pat bent jau kol kas labai neblogai vietoje Aleksandro Jerkino atrodo ir Rokas Tanulevičius. Tiesa, klausimas, kiek gali rungtyniauti jis vos pasveikęs po traumos, po ilgo laiko be futbolo. Činikas į baudos aikštelę. Vitukynas, Lukša, Armanavičius. Gražiai prasimeta kamuolį Vilius Armanavičius, čia Klimas Gusočenko ir apsigina. Panevėžiečiai ir nieko nelaukia, rūksta į ataką. Vaskezas reikia perdavimo Veliuliui, tas perdavimas yra, bet jis yra visiškai nevykęs ir visiškai netinkamas tokioje situacijoje. Antrą kartą iš eilės Sebastianui Vaskezui nepavyksta sukurti progos savo komandos draugui, kai tam yra tikrai geros progos. Prieš tai Vaskezas nerealizavo keleto puikių šansų. Na, bet būt niekas ant jo dėl to šiandien nepyks. Vis tik tai pirmajame kelinyje Vaskezas pelnė įvartį ir pasiuntė kamuolį į Atlanto vartus. Čia jau ir paskutinė rungtynių pagrindinio laiko minutė prasideda. Aišku, turbūt keletą minučių kompensuos rungtynių arbitrai. Na, bet pastaruoju metu žaidžia tik viena komanda, atrodo. Veliulis. Na, galbūt dabar? Ne. Zviedris gaudo. Kamuolį užtikrintai. Armanavičius, Lukša. Lukša, jo, bandymas ieškoti komandos draugų ir jų rasti dėja, bet nepavyksta. Netrukus pamatysime, kiekgi laiko kompensuoja rungtynių arbitrai šiuose rungtynėse. Na, turbūt 2-3 minutės, nemanau, kad gali būti daugiau. Ne, vis tik tai 4. Vis tik 4 minutės, čia dar geltona kortelė ir Panevėžio komandos vartininkui Šarūnui Jurevičiui. Na, prieš tai jau buvau užsiminęs, kad ne pirmą kartą raginamas yra vartininkas žaisti greičiau. Ir sakiau, kad tai gali anksčiau ar vėliau virsti ir geltoną kortelę ir dabar tie mano žodžiai virsta realybę. Dalyvis, tiksliau Titas Vitukynas. Činikas. Jo perdavimas ir čia Tadas Labukas medžiojo kamuolį. Tiesa, kamuolį pirmesnį sumedžiojo Panevėžio komandos gynėjas, kuris jį pasiuntė už galinės vartų linijos. Kampinis.
Činikas. Armanavičius. Norėjo pražangos čia Vilius Armanavičius, tos pražangos Robertas Valikonis neišvelgė ir vėl viskas baigėsi Atlanto komandos klaida. Kaip jau minėjau, po šių rungtynių A lygoje 2 savaičių pertrauka, bet tą pertrauką klubai greičiausiai vis tiek išnaudos produktyviai ir tikrai nebus taip, kad komandos ilsėsis. Tas pats Panevėžio klubas jau kitą savaitgalį sužais kontrolinės rungtynės. Kiek žinau, kontrolinės rungtynės planuoja žaisti ir kiti A lygos klubai. Na, galbūt aišku ne visi, bet tikrai tokių komandų bus. Pusė pridėto laiko jau ištiksėjo. Čia dar viena Panevėžio taka. Vaskezas prieš Klimą Gusočenko. Lieka su kamoliu Vaskezas. Ir toliau traukia kamolį, atrodo, legionierius iš Kolumbijos. Sigitas Urbys. Kamolį praranda. Įdovu. Labukas. Čia Skinderis Veliuliui, na galbūt dabar ir taip. Pasižymi, galiausiai pasižymi Ernestas Veliulis. Labai aktyvus šiandien buvo Ernestas Veliulis, turėjo daug progų, na ir galiausiai jau per pridėtą rungtynių arbitro laiką sugeba pasižymėti. Sveikina komandos draugai Ernestą Veliulį, net ir Šarūnas Jurevičius atbėga čia. Antrasis Ernesto Veliulio įvartis šiame lygos sezone, na ir ta įdomi. Sutapimų diena tęsiasi, visi 4 šiandien pasižymėjo futbolininkai, pasižymėjo po 2 kartą šiame lygos sezone. Na, Rafaelis Ledesma įmušęs dublį pasižymėjo tų pačių rungtynių metų ir 3 kartą. Kaip be būtų, šiandien Panevėžys yra geresnė komanda ir šiandien Panevėžys švenčia kol kas didžiausią pergalę. A lygoje klubo istorijoje 3 įvarčiai skiria komandas. Ir tikrai turi kuo džiaugtis. Tiek Panevėžio klubo sirgaliai, tiek patys futbolininkai, tiek klubo vadovai. O Robertas Valikonis jau skelbė apie rungtynių pabaigą. Galutinis šių rungtynių rezultatas, kuris užbaigia. 13 lygos turą, 4-1. Panevėžys Klaipėdos Atlantas, panevėžiečiai švenčia pergalę ir turnyrinėje lentelėje 3 taškais tolsta nuo paskutinėje vietoje esančios Palangos bei iki minimumo. Iki vieno taško artėja prie 6 vietoje esančio Klaipėdos Atlanto. Panevėžiui tai buvo 2 pergalė šiame lygose. Iki kitų kartų ir linkiu geros ateinančios savaitės. Iki.